Kaip smagu pravėrus langelį, pamojuoti mažytei žvaigždelei, pakalbėti su ja truputėlį ir klausytis gražios pasakėlės. Labas vakaras, vaikai, labas vakaras, žemelė, visi augalai ir gyvūnai. Mūsų miela klausytoja Marija Butkevičiūtė iš Panevėžio rajono klausė, kodėl tu vakaro žvaigždelę kaskart sveikiniesi su žeme, augalais ir gyvūnais. Miela Marija, aš labai noriu, kad visi vaikai taptų gamtos bičiuliais, kad žemė, augalai ir gyvūnai būtų lik mūsų sesės ir broliai. Kad vaikai neterštų gamtos, kad domėtųsi augalais ir gyvūnais, kad išėję į gamtą vaikai pastebėtų jos grožį. Štai ir dabar esu miške. Girdžiu čiulbant paukštelius, girdžiu, kaip kažkur aukštai skrenda lėktuvas, stebiu, kaip medžių pumpurai pavirsta mažais ryškiai žaliais lapeliais, kaip skleidžiasi kačiukai. Tyliai, tyliai, be jokio garso. O štai ir aš, triušiukas. Sveika vakaro žvaigždelė, ką tu čia veiki prie šito krūmo? O, kokie gražūs kačiukai! Aš tuoj nusilaušiu kelias šakeles ir parsinešiu į namus, pamerksiu į vazą. Bus labai labai man gražu. Labas, triušeli, jeigu tu nulauši nors vieną šakelę, dings harmonija. Kas dings? Harmonija? Harmonija. Tik apsidairyk, kaip gražu, kaip akiai miela. Skleidžiasi medžių lapeliai, žydi žibutės, čiulba paukščiai, kvepia pušys. Tai ir yra gamtos harmonija. Spalvų, garso ir kvapų darna – vienybė. Žodis harmonija į lietuvių kalbą atkeliavo iš graikų kalbos. Graikiškai harmonija reiškia darna. Jeigu tu nuskinsi šakelę su kačiukais, krūmas ar medis, su nulaužta šakele nebus toks gražus, kaip anksčiau. Tu pažeisi gamtos harmoniją. Dabar jau supratau. O jūs, vaikai, ar žinote, kas yra harmonija? Harmonija tai yra, kai niekas nesipyksta, visur ramu. Harmonija yra ramybė. Harmonija tai yra, kai žmonės būna, kai būna kas nors jie susipykę, tai susitaiko. Arba kai paprašo pagalbos pas jos, tai jie visada padeda. Harmonija tai yra tai, kad kai žmonės jie dar negyvena, jie veikia kaip komanda, daro darbus, jie nesipyksta, nesimuša, jeigu ką nors blogo vienas kitam padarė, tai atsiprašo, jiems atleidžia. Harmonija būna, kaip visi vaikai nei laužo, nei nieko, tvarkingai viską ir būna graži gamta. Kai žmogus puošia gamtą, gamtai būna tada lengviau jau pasireikšti, nes jeigu žmogus nepuoš, tai jai sunku bus. Gamtai yra sukurta dievų, nes dievus visą tai sukūrė. Nueini, pavyzdžiui, miško, ten kai nueini, kur nors ten, kur žažu gamta, kvepuoji grynų orų, džiaugiesi ją, žmogui būna malonu. Žalioj nusenau, žalio žiogas saugi beno,
Leida. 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 Radijo žvaigždelė. Mėly vaikai, priminsiu, kad šiandien laidoje mes kalbame apie harmoniją. Dabar su savo draugu Triušiuku mes keliausime į muzikos šalį ir pakalbinsime choro Gabija vadovę ir dirigentę Rasą Viskantaitę. Labą dieną, sakykite prašau, ar aš, mažas Triušiukas, galėčiau surasti harmoniją muzikos šalyje? Harmonija muzikoje lygiai taip pat kaip ir gamtoje, tai yra darna, visumos ir kiekvienos dalelės darna. Kadangi muzika susideda iš natyčių, tai yra kiekviena natytė turi derinti su kita. Ir iš tų suderintų natyčių visumos gaunasi harmonija. Jeigu gamtoj kažkas nulaužia šakelę, tai ir nebėra tos harmonijos. Tai natytėse irgi labai jaučiasi. Jeigu, sakykim, vaikutis padainuoja ne tą natą, kuri yra parašyta kompozitoriaus, tai jisai muzikoje sakoma, kad falšyvina, tai yra meluoja. Jau harmonijos nebelieka. Muzika yra labai toksai tikslus menas, tiesiog kosminis, sakyčiau. Ir ten būtinai turi būti viskas atliekama tiksliai, tvarkingai, darniai, harmoningai reiškia. Kažin, ar muzika gali užmigdyti? Gali, žinoma, nuraminti, užmigdyti. Labai gali nuraminti. Ir jau tie vaikučiai žino, kurie lanko muzikos mokyklą, kad jeigu yra kokia bėda ar neramumas širdeliai, muzika labai gali gražiai paguosti, nuraminti. Lopšinė gali užmigdyti, kodėl senoviai mamytės dainuodavo lopšinės. Tam, kad užmigdytų vaikučius. Jie saulė nusileido už aukštų kalinio. Bet aš, Triušiukas, dar nenoriu miegoti. Aš noriu šokti. Tai tada muzika gali nuteikti šokiui, judrumui, sukelti jėgas, linksmumą, energiją. Harmonija muzikoje, darna, labai gerai atsiskleidžia chore, orkestre, kur kiekvienas balselis ar kiekvienas instrumentas turi labai derintis vienas su kitu. Čia negali būti jokio pykčio, čia turi visi draugauti labai. Ir nei vienas neturi labai išsikišti, čia yra ne solistai. Ta visuma turi labai labai derėti, tai tada yra labai gražu. Ir klausantis tokios muzikos, dažniausiai tai būna labai tokie stambus kūriniai, orkestro ir choro kūriniai, kurie gali besiklausantį žmogų, nu nežinau ar vaikutį, nes gal jam per sunku, bet žmogų gali nuvesti visiškai į kitą pasaulį. Jis gali tarsi išskristi iš šito žemės pasaulio su visom natom, visais garsais, ir paskui sugrįžti į jį. Ir apskritai, man sako,
mano dainininkai choro, kad dainuodami chore jie pabūna visai kitam pasaulyje, ne šitam žemiškam, o jie prisiliečia prie dieviško pasaulio. Jiems labai labai patinka dainuoti, derintis, draugauti. Paklausykite Leonido Abario kūrinio Tyliai, tyliai. Dar klausantis muzikos galima matyti ir spalvas, paveikslus, juk buvo toks žymus lietuvių kompozitorius ir dailininkas Mikalojus Konstantinas Čiurlionis, kuris nuostabiai tapė ir gražiai kūrė. Ir jis ne vienintelis, yra ir kitų tokių kūrėjų. Aš manau, kad muzika gali ir kvepėti. Aš ir nežinojau, čia tai bent naujiena. Reikia įsivaizduoti. Gerai, aš įsivaizduosiu, kad natos labai labai kvepia. Juk yra septynios natos ir yra septynios vaivorykštės spalvos. Kiekviena natytė turi savo tikslią spalvą. Aš manau, kad taip pat kas nors suras, kokį kiekviena natytė skleidžia kvapą. Ir įsivaizduokite, kai mes išgirsim neapsakomo grožio muziką, iš kurios sklis vaivorykštės spalvos ir dar viskas aplinkui kvepėjęs. O jeigu beklausydami tokios kvapnios ir spalvingos muzikos mes visi dar valgytume ledus ir suptumėmės, tai jau čia būtų rojų rojus. Tada mes ir jausime garsų, spalvų ir muzikos harmonija, darna.
Ačiū choro Gabija vadovei ir dirigentei Rasai Viskantaitei už įdomų pasakojimą apie harmoniją muzikos šalyje. Tuk, tuk. Kas ten? Čia gyvas, pasakėlė. A, čia tu, pačiu laiku. Užeik, pasakėlė. Šiandien pasiklausykite istorijos iš keliautojo užrašų. Draugo linkėjimai. Aš esu keliautojas, laisvas lyg paukštis. Skraidau po margą pasaulį ir vis kažko ieškau. Šiuo metu, kai rašau šiuos žodžius, sėdžiu šalikelėje ant akmens ir prisimenu vieną įdomų nutikimą. Taigi sykį man teko keliauti ir ieškoti ramybės. Jūs paklausite, kodėl aš jos ieškojau? Ogi todėl, kad vienas geras draugas manęs paprašė. Bičiuli, kai pamatysi ramybę, perduok jai nuo manęs linkėjimų. Ir išvažiavo, nepasakęs, kurgi tą ramybę galėčiau rasti, kur ji gyvena. Aš keliavau pėsčias, važiavau autobusais ir traukiniais, skridau lėktuvais, plaukiau laivais, sutikau įvairiausių žmonių. Bet ramybės niekur neradau. Sykį ėjau aš keliu. Visas mano turtas buvo lazda ir maišelis ant nugaros. Einu, einu keliu, matau sodybą prie kelio. O saulė kepina, karšta, gerti norisi. Užeisiu, galvoju, ir paprašysiu vandens. Užeinu į kiemą ir girdžiu. Namo viduje groja muzika ir taip garsiai, kad net lauke stovint norisi užsikimšti ausis. Į kiemą išeina jaunas šeimininkas. Labą dieną! Ar galėčiau atsigerti vandens? Žinoma, jis mielai pavaišino mane vandeniu. Sakyk, šeimininkė, kodėl tavo namuose groja tokia garsi muzika? Todėl, kad aš esu triukšmas. Tokia mano pavardė. O aš esu keliautojas ir ieškau ramybės. Gal tavo namuose ji gyvena? Oi, ne. Mano namuose ramybės nėra. Padėkojau žmogui už vandenį ir išėjau. Einu keliu toliau, pasiramščiuodamas lazdą. Smagu keliauti, batai patogūs, odiniai ir niekur nereikia skubėti. Jei pavargstu, prisėdu pailsėti. Einu, einu ir vėl matau kitą sodybą. Kieme žmonės, bet jie kažkaip keistai elgiasi. Vieni bėga kairin, kiti dešinin, vieni įbėga į namą, o kiti išbėga pro vartus. Apibėgę aplink sodybą, žmonės vėl sugrįžta, skubėdami valgo, skubėdami geria, o vaikai labai susirūpinę. Vienas ieško kojinių, kitas megztinio, trečias neranda knygos. Ir visi tik skuba, tik bėga. Gal kas jiems atsitiko? Kodėl jų kieme taip neramu? Aš priejau ir paklausiau. Kas atsitiko? Kodėl taip nerimaujate? Kur taip skubate? Ar jūs kas nors vejasi? Ne, mūsų niekas nesiveja. Aš esu skubėjimas. Tokia mano pavardė. O čia mano šeima. Mes visi skubame todėl, kad kitaip gyventi nemokame. Užeik, užeik, keleiviai svečius. Ne, ačiū. Aš ieškau ramybės. Gal kartais jūsų namuose ją galėčiau surasti? O kaip ta ramybė atrodo? Ir aš supratau, kad čia, kur gyvena skubėjimas su savo šeima, ramybei vietos nebėra. Kągi, keliauju toliau. Diena jau slenka vakarop, jau ir valgyti norisi. Užlipau ant kalno, dairausi, gal pamatysiu, kur netoliese sodyba. Matau,
prie pat miško stovi nedidelis namelis. Žaliai nudažytas, stogas raudonomis čerpėmis dengtas, langinės geltonos. Šalia auga sodas. Užeisiu, galvoju, ir paprašysiu vieno raudono obuoliuko. Prieinu, atveriu vartelius, pabeldžiu į duris. Tylu, nei garso. Tik girdisi, kaip miške lakštingala čiulba. Gal nieko nėra namuose? Atsiprašau, ar manęs ieškote? Išgirdau balsą. Atsisuku, žiūriu. Moteris su ilga juoda kasa. Rankoje laiko pilną pintinę grybų. Šypsosi man. Aš norėjau paklausti, gal galėčiau pasivaišinti obuoliais? Nuo kelio jie taip gražiai raudonuoja. Prašau, vaišinkitės. Šį metu obuoliai gerai užderėjo. Šypsojosi man šeimininkė. Pakėliau nuo žemės vieną raudonskruostį obuolį. Ačiū jums, geroji šeimininkė. O kodėl čia taip tylu? Paklausiau. O todėl, kad aš esu tyla. Tokia mano pavardė. O aš esu keliautojas ir ieškau ramybės. Turiu jai perduoti savo draugo linkėjimus. Klausiau triukšmo ir skubėjimo. Jų namuose ramybės neradau. Gal kartais jūs žinote, kur ji gyvena? Ramybės? Jūs ieškote ramybės? Nusijuokė tyla. Aš irgi jos nemačiau. Nuo pat ryto. Ji mano sesuo. Šiuo metu ramybė plaukioja su valtimi ežere. Eikite šiuo takeliu, jis nuves tiesiai prie ežero. Su džiaugsmu padėkojau tylai ir nusekiau ten, kur man kelią rodė takelis. Ir tikrai, ant ežero bangų supavosi valtelį, o joje sėdėjo ramybė. Ji buvo labai graži. Aš jai nusišypsojau, o ji nusišypsojo man. Ramybei perdaviau savo draugo linkėjimus ir paklausiau, ar ją galima rasti tik prie šito ežero? Ramybė man atsakė. Man patinka plaukioti ežere su valtimi, ir kluoti, ir klausytis, kaip mažos bangelės atsimuša į valtį. Tačiau mane, ramybę, galima rasti visur. Prie ežero ir miške, kaime ir triukšmingame mieste, danguje ir net vandenyno dugne. Tas, kas nori mane surasti, visada suranda. Taip atsakė man ramybė ir perdavė linkėjimų ne tik mano draugui, bet ir visiems žmonėms, kuriuos tik tai sutiksiu savo kelyje. Ir vėliau, kur tik ėjau, kur keliavau, visiems linkėjau ramybės. O dabar sėdžiu štai čia, šalia kelio, ant akmenėlio, rašau savo kelionių prisiminimus ir linkiu visiems, mažiems ir dideliems, ramybės. Ramybės jums! Harmonija, kaip ir ramybė, galima rasti visur – miške, namuose, muzikos ar spalvų šalyje. Tik reikia neskubėti, apsidairyti ir įsiklausyti. Jeigu tu nulauži šakelę, numeti šiukšlę ant žemės ar kur nors į krūmus, tu pažeidi gamtos harmoniją, darną ir grožį. Jeigu tu pasakai šiurkštų žodį, tu pažeidi bendravimo harmoniją. Jeigu tu labai vėlai eini miegoti, o anksti keliesi, tu pažeidi darbo ir poilsio harmoniją. Ir dėl to gali net susirgti. Mano mielas bičiuli, kad visada būtum sveikas, žvalus ir linksmas,
plačiai atverki savo širdies dureles ir įsileiski vidun harmoniją. Na, o dabar namų užduotis. Mėly vaikai, kaip jums atrodo, kur gyvena harmonija? Kur gyvena harmonija? Parašykite ir nupieškite. Savo laiškus siųskite adresu. Vakaro žvaigždeliai, pašto dėžutė 3535, pašto kodas 01015 Vilnius. Tik nepamirškite parašyti savo adresą ir telefono numerį. Ačiū, triušeli, kad priminei. Mėly vaikai, šiandien su jumis jau atsisveikiname. Ate, mano gerieji draugai, iki kito šeštadienio. Gražių ir spalvotų sapnų. Sudie. Ieško sau naudos, ji nesididžiuoja ir neišpuiksta. Meilė su džiaugsmu pritaria tiesai. Ji nesididžiuoja ir neišpuiksta. Meilė su džiaugsmu pritaria tiesai. Neieško sau naudos. Meilė niekad nesibaigia. Meilė niekad nesibaigia. Meilė niekad nesibaigia. Laidą remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas.